mūsų komentarai bus lakoniški, todėl kad nu, sunku net ir recenziją parašyti, todėl kad, sakykime, tiek tikslai reiškiasi jų yra vienas arba du, tiek idėja ta pati ir gyvenimo perspektyvos, jos yra tos pačios. Tai yra, nu, kaip privalumus aš galiu paminėti, kad nuostabios panoramos nuo piliavietės ir nuo piliavietės į piliakalnį Jauniečių tiltą. Ir tai patogus vienas funkcinis ryšys tarp pagrindinių senamiesčių svarbių objektų. Taip pat tokia vat, pabrėžtina kaip privalumas subtiliai kabutės, Ukmergės, ukmergiečių ir miesto svečių ateities vizija. Tai nu, toks leitmotyvas, jisai reiškiasi, šiaip kartais tokie darbai iš tikrųjų ir džiugina, nes tai yra oponavimas, bet nu, tai priimkime taip, kaip yra. Tai gal kolegė dadėtumėt. Tai teisingai pasakėt, kad komentarai tokie labai lakoniški, aš... Sakykime, apie kažkokį teigiamą, bandžiau žvelgti teigiamą aspektą, tai vienintelį suradau, kad, sakykime, bandomos jungti dvi miesto pradžios vietos, tai būtent piliakalnis ir piliavietė, o daugiau, tai, sakykime, daugiau žalos visokios, kokios tik įmanoma, ir reljefui, ir vizualiai, ir, nu, bet, sakykime, idėja pakankamai įdomi. Nu, gali, bet aišku, jeigu šnekant apie jos įgyvendinimą ir lėšas reikalingas tokiam keliui, sakykime, praktiškai vedančiam į niekur, tai jis toksai truputį savotiškas. Nu, bet kaip tokiam nubudimui, tai... Taip,